gotta try to fuck it. Any pussy kick a game, I make him kick a fucking bucket hoe. At the motherfucking jumping grass, pushing a real nigga in his balls like they ask a fag kick. Yo, goddamn, that's about a real one. Just before I make you feel the bullets from my steel, son. Big ass goddamn, that's about a real one. Just before I make you feel the bullets from my steel, son. Big ass goddamn, that's about a real one. Just before I make you feel the bullets from my steel, son. Big ass. Važiuom atgal, Melė ratą pametė. Ratą pametė. Jo. Arba Melė ratą pametė. Vieną prisisuko beveik visus ratus, aš tik vieną prisukau. Įdomu, kuris nukrito. Jos ne tas, kur aš sukau. Ir tam ratui neatsitiks, manau. Tai dabar su tom ratų klausimus, ar kažkas turi. Vieną kartą tam panos motinos mašiną kažkas atsitiko prie apibrėžimo, nesuprantu. Neaišku. Ai, ne, galinis. Ne, aš ne to nesukau, aš priekinį kairį sukau. Jis arką turėjo išnešti. Ne, jeigu visi už arkas pakeltumėm, pakišti kažką po... Bet dar turi kažkas... Ką aš ir sakau? Nu, bet reikia pakišti kažką pakėbulą. Tokie. O, ką tu čia vežiojas malkinę? Nesvarbu, ką aš... Tai gerai, keliam mašiną. Darom, ar čia norite visą naktį stovėti. Pagriu. Keliam dar? Davai! Davai! Ką, kuriam laužam, malkai yra? Nu, malkis geras, žiūrėt. Dėk į vidų. Valentino. Tiesiog? Jo.
nešviečia nieko. Nešviečia.